Tai laba diena visiems, ačiū už tai, kad pakvietėte šitą renginį, pristatyti mūsų Auga bendrovę. Turbūt gražiausias mūsų vardas, mūsų bendrovės ir mūsų ženglas turbūt gražiausias, turbūt, nes visiems lietuviams tai iš tikrųjų labai geri mėly tokie, sakysim, emocija užplūsta, kai pamatom šitą gražų žodį, kur nors, pavyzdžiui, Japonijoje ar Tokijoje ir taip toliau. Ar ne tai? Ar galim didžiuotis, kad mes, turime lietuvišką vardą ir lietuvišką brandą, kuris gali skambėti visom pasaulio kalbom taip pat. Ir čainysiai sako, auga. Ir visi, ir vokiečiai sako, auga. Ir visi kiti sako, iš esmės, tai yra žodis, kuris gali būti lietuviškas nešamas į pasaulį. Kaip ir mūsų bendrovė. Gerai, tai šiandien, kadangi yra penktadienis, aš ne paskutinis? Prieš paskutinis, gerai. Čia iš tikrųjų buvo labai daug skaičių, labai daug lentelių visokių ir visą kitą. Tai mūsų šiandien prezentacija bus šiokio tokia kitokia, nes šitas lentelės tokias pat jūs galite atsidaryti puslapį ir viską perskaityti. Tai tiesiog skaičių yra begalė ir labai daug ir galima nagrinėtis sėdus namuose. Ir nenorėčiau skaityti skaičių prieš atsistojus prieš jūs, nes tiesiog galbūt jau jūs esat perskaitę. Todėl norėtume pakalbėti truputėlį apie tai, ką mes dabar darom, kas yra aktualu bendrovei, kokia yra pagrindinės šiuo metu vystomi projektai ir kryptis. Ir pakalbėti daugiau be skaičių apie tai, kas iš esmės transformuojasi mūsų bendrovė. Dar truputėlį priminsiu, nes čia labai svarbu, kad ne visi galbūt žino, kas yra auga, iš kur jis atsirado ir visa kita. Tai 14 metais įvyko Baltic Champs įmonės grupės susijungimas su Grouville Group, čia istoriškai. Ir tada mano įmonė Baltic Champs susijungusi tapo kontrolinio paketo akcininkė. Ir 2016 metais iš tikro tai buvo išpirktas buvusių akcininkų akcijų paketas ir padidinau savo paketą iki 88% bendrovėje. Ir tikslas buvo visgi su susijungimo, kad mes padarytumėme iš tikrųjų šito didžiulio daikto, kuris buvo, tai didžiulės bendrovės, kuri turėjo labai daug visokio turto, žemių, pastatų, karvučių, ne karvių karvučių, nes mes apie jas kalbam mažybiškai būtinai. Ir padaryti iš tikrųjų ne konvencinę bendrovę, kuri gurdai važiuodavo, keliaudavo iš nežinia kur, į vieną susipildavo aruodą ir iškeliaudavo į Iraną, Iraką, nežinau, ta prasme, tas ir Azijos šalis. Tai norėjom visgi, kad pagaminti produktus, su kuriais galėtumėm keliauti į pasaulį ir norėtumėm keliauti su kuo daugiau aukštesnės pridėtinės vertės produktais. Taigi 15 metais visas žemės, kurios tuo momentu dirbo bendrovę, pridavėme sertifikavimui. Ir tik 17 metais, praėjusiais metais, pirmą kartą, iš esmės, nuėmėme ekologiškų kultūrų derlių. Tai yra, tie 2 metai buvo tokios transformacijos metai, kurio metu mes turėjome pakeisti iš esmės senasias technologijas, kurios buvo skirtos cheminių medžiagų naudojimui žemdirbystėje. Mes turėjome pakeisti į ekologinės technologijas, kurios visiškai kitokios ir kurios remiasi mechaninėmis dirvos, sakykime taip, akėjimo, purenimo priemonėmis, kurių pagalba galima išspręsti ne viską, bet didžiąją dalį žemdirbystėje ekologinio iškylančių problemų. Taigi per tuos, iš tikrųjų, 17 metais, kaip kalbėjau, ir mes pirmą kartą gavome ekologiškus sertifikatus, taigi mes jau galėjome startuoti ir su galutiniais produktais. Ir apie produktus pakalbėsim šiek tiek vėliau. Ir šiemet, 18 metais, mes toliau keliaujame ekologiją. Ir per tą visą laikotarpį iki šiandien ne tik įmonė pakeitė iš konvencinio į ekologinį žemdirbystės modelį, bet ir fiziškai užaugo. Mes per 17 metais įsigijom vokiečių bendrovę, kuri valdė 7700, neturėjo nuosavybei, bet dirbo 7700 hektarų žemės. Ir šiais metais pabaigėme sandorį įsigydami ir vėlgi 5000 hektarų žemės Raseinių Agra bendrovė. Ir kurio, taigi, mūsų gamybos plotai išsiplėtė apie 40% per paskutinius metus. Tai labai svarbu pastebėti, kad praėjusiais metais mes ėmėm derlių
tik iš dalies įsigytų bendrovių, apie 26-7 tūkstančius hektarų žemės, šiemet mes nuimsim derlių iš 38 tūkstančių hektarų žemės. Tai augimas yra ne tik į produktus, bet ir sakysim, ir pati veiklos mastą. Dabar apie šitas technologijas, kurias mes dėgiam ir visą kitą. Kaip kalbėjau, mes per tuos metus būtent į tas technologijas investavom 15 milijonų eurų. Tai yra, iš tikrųjų, mūsų bendrovė tai yra didelė suma ir istoriškai bendrovė, sakysim, turėjo anksčiau finansinių problemų, nes ir buvo restruktūrizuojama, atsiskaitėm su visom finansiniam skolom jau prieš keletą metų ir daryti investicijas ir plėtrą be pašalinio, sakysim, kapitalo yra gana nelengva. Bet visgi tai sugebėjom padaryti ir finansinės institucijos ir bankai iš tikrųjų tiki mūsų idėjom, tai labai gerai, nes jie yra tas kuras, kuris reikalingas įmonėje, kad galėtų vystyti savo idėjas. Ne? Arba turi ieškoti kapitalo, arba turi ieškoti finansinių priemonių. Taigi jie mums iš tikrųjų tikėjo ir didžiąją dalį investicijų visgi darėme kartu su bankais. Ir vat kaip čia nuotraukose yra parodytas tokias keletos nuotraukėlių, tai vat dešiniai pusėje mes matome tokį, ką tik vat šiemet nuotrauką padaryti iš mano mobilaus telefono, šiaip nelabai geros kokybės. Tačiau yra pasėti cukriniai runkeliai ekologiški. Ir kiekvienas runkelis, jeigu jūs pažiūrėsit visom kryptim, jūs matote juostas. Ne? Yra tiksliai viena kryptimi, jeigu pažiūrėsit įstrižai, irgi matote, kaip yra visi augalėliai guli žemėje tam tikroje vietoje. Tai iš tikrųjų mes pritaikėm tokią visų per naują technologiją, kurie iš tikrųjų Lietuvoje praktiškai buvo testuojama ir tokių lygių niekas nėra dar gyvenime padaręs Europoje, kur kiekvienas augalas yra pasėtas pagal navigacinę sistemą ir turi savo vietą. Ką tas duoda, kad iš tikrųjų, kada mums reikia be cheminių medžiagų šitą susitvarkyti su pikžolėm ir žolėm, tai šitie paskui vėliau važiuojantys specialūs tarpuilių purentuvai, jie gali 6 cm aplink augalą apdirbti, palikti ir jeigu tu važiuosi tik vieną kryptimį, tai tos žolės išravėsi, bet tarp augalų negalėsi išravėti. Tada, jeigu nori skersai važiuoti, tai turi susėti augalus taip, kad galėtum važiuoti skersai ir išilgai. Tai iš tikrųjų mums šiemet pavyko pirmą kartą tai pasiekti ir rankinio darbo poreikis tai pačiai operacijai, kuri praeitais metais iš tikrųjų mes tik buvom startavom, tik pabandėm, šiemet mes jau perėmė kitą technologiją lygį. Tikrai bus, manau, 3 kartus mažesnis, negu buvo iki šiol. Čia tokie yra, sakysim, iš tikrųjų įdomių dalykų, nes tiek, kiek mes tai darom ir kaip mes tai darom, iš tikrųjų unikalu. Nes augus būtent yra ta tokia galimybė, nusprendus padaryti vieną ar kitą dalyką, jį gyvenyti. Nes, sakysim, iš tikrųjų, praėjusiais metais, 17 metais, mes startavome su tų cukrinių runkelių gamyba ir ekologiško cukraus už to gamybą. Tai iš tikrųjų buvom pasamdę fabriką, išsinomavom fabriką ir kontraktiniu būdu jiems pagamino mums ekologiško cukrų, Marijampolės cukraus fabrikas. Ir tam, kad užtikrinti žaliavos kiekį, tai buvo auginama 800 hektarų plotė šitie cukrinių runkeliai. Tai iš tikrųjų didžiulis gamybos kiekis. Ir iš tikrųjų suorganizuoti viską yra didžiulė, kaip sakysim, iššūkiai, bet va šiemet jau esam žymiai tobulesni ir mes darysim tiek pat, bet darysim žymiai efektyviau ir geriau. Kairiai pusėje matome mūsų prototipinės, pavadinkim dar tik tais paukštininkystės fermas, mes turime išbandėme broilerių namelius ir vištų, kurios deda kiaušinius, dedeklių vištų namelius. Ir su tikslu ištestuoti, kokie yra gamybiniai skaičiai, kokie yra kipiaisai vadinami, kaip teisingai atlikti visus racionus. Ir mes iš esmės dabar testuojame šitą technologiją ir renkame duomenis informaciją, kaip atrodys ateities mūsų verslo modelis šitoje srityje. Tai šitie metai nebuvo praleisti veltui, dirbo teamas žmonių ir apie tuos namelius kalbant, tai iš tikrųjų tai yra lietuviškas gaminys, kuris sudėtas visos geriausios šiuo metu mintis. Ir šitas namelis yra judantis, jis yra, jį galima pertemti į naują vietą, nors jis turi visiškai pilną automatizavimą. Jame yra pašarai, vanduo, visos sklendės, visi matosi, kur darinėjasi visokias durys, vištom išėjimai, viskas valdo Siemenso kontroleris, kuris parašytas programinė įranga tam, kad specialiai sukurta tam procesą valdyti.
Tai šiaip, kad namelių yra, Europoje yra, bet kad būtų galima vakare nenuvažiavus uždaryti visus vartus ir paleisti maitinimą ir matyti, kaip ten viskas veikia, tokio išpildymo nėra. Tai sakysim, tai iš tikrųjų, vėlgi, žinot, jeigu turiu namelį, su ūkininkas galiu susikalti medinį namelį, bet su programinė įranga sukurti, parašyti kainuoja daugiau negu pats valdiklis. Jeigu darysiu vieną namelį, bus blogai, bet jeigu gaminsime, gal kada nors turėsime 500 namelių, tai tas programinės įrangos rašymas jis kaip ir nieko. Tai auga gali iš esmės dalyti tuos dalykus, kurius, sakykime, tarkim, ir tas inovacijas dėkti, kadangi jos gali būti grįžti per ateityje didelį gamybos mastą ir ta inovacija sąlyginai bus efektyvi. Tai todėl mes, būdami tos srities, iš tikrųjų vieni iš tokių, galima pasakyti, didžiausių žaidėjų, ir nes mes nežinom įmonės Europoje, kuri būtų artimai mūsų gamybos dydžiui, ir Europoje nėra tokios įmonės, nežinom, ar Jungtinėse valstijose yra, bet tikrai nėra. Ir kas, jeigu ne mes turim tas inovacijas kurti, ir kas ne mes jas turime dėkti, tai iš esmės manom, kad turime tam tikrų dalykų, kurie daro mūsų unikaliais. Ir tarp kitko, unikaliais ne tik kaip pagaminti tą paukštieną ar tuos kiaušinius, bet ir kokiu būdu aplinkai tai padaryti. Nes iš tikrųjų visi šitie nameliai yra varomi saulės baterijomis. Ir jeigu turi teisingai sukonstruotą daiktą, tai tau nereikia ventiliatorių, nereikia elektros. Nes galima atsidaryti langą ir išventiliuoti šitas patalpas. Ne? Tik tais langai turi būti dideli ir atsidarantis ir automatiškai pagal temperatūras. Jeigu yra ventiliatoriai, tai tu turi iš tikrųjų labai daug energijos naudoti šitam ir tada tos saulės baterijos niekaip neužtektų. Taip kad išspręsti problemą, kad nereiktų, atsiprašau čia iš elektros energijos perdavėjų pusės, kad truputėlį nedidiname vartojimą, nors ekonomika bus auks, bet vartojimas šiuo vietoje dėja nedidės iš mūsų pusės. Bet manau, kad visi, kai jūs kalbate apie naudas, tai naudas yra visuomeniai, bet ir tuo ir tai mūsų planetoje, kurioje mes gyvename. Tai mes visgi žiūrime, auga nori padaryti prieinamą maistą, jeigu kalbant trumpai, tai yra prieinamą maistą žmonėms pačiu švariausiu pasaulyje būdu. Tai iš tikrųjų ir visas mūsų naujų verslų vystymas ir per šitą prizmę, sustainable prizmę mes žiūrime. Ir bet kuris sprendimas, bet kuris idėja, jin pirmiausia matuojama per šitus dalykus. Tai mes šiemet pristatėme iš tikrųjų ir savo tvaraus verslo pirmą ataskaitą išleidimą, kurią jūs galite paskaityti, ką mes šitoje srityje nuveikėme ir ką mes nuveiksime dar ateityje, mūsų visi ateities planai ir projektai ir darbai, kuriuose jau dirbame. Esame inicijavę biodujų klasterio nariais, tapome ir inicijavome tam tikrus inovatyvius mokslinius tyrimus, pavadinkime, su universitetais ir su esančiais jų rinkoje turinčios patirties tam, kad padaryti biometano išvalymą efektyvesnį ir aplinkai draugiškesnę technologiją. Iš esmės, kad pagaminti iš biometano dujas, išvalyti visiškai neišleidžiant į orą nulį emisijos. Tai tam tikri dalykai, jie yra vystomi ir, kaip sakiau, galite perskaityti tvaraus mūsų verslo ataskaitoje ir daugiau informacijos. Dabar apie galtinius produktus ir žaliavas. Na, tai, kaip ir kalbėjo mūsų strategija, kad visgi turėdami didžiulę žaliavos bazę, mes galime sukurti tam tikrą gamybą perdirbimą. Ar tai turėti in-house, sakysim, tai mes turime tokių procesų paprastų, mes stengiamės daryti pas save, kaip sakysim, investavę esam visiškai į daržovių plovimą, valymą, šveitimą, pakavimą, nes tai nėra sudėtingi procesai. Tačiau kitus procesus mes iš tikrųjų norime kontraktiniu būdu gaminti. Tai yra, turėdami didžiulį kiekį žaliavos, galime tarti su laisvus perdirbimo pajėgumus turinčiamis įmonėmis, užsakyti pas juos paslaugą, jie išnaudoja pilniau savo pajėgumus. Tas yra labai gerai, nes iš esmės jų tada irgi pelno įlūtė skaičiuosi žymiai geriau, o mes galime rinktis tą gamintoją, kuris turi tam tikros kokybės perdirbimo gamyklas, turi know-how ir turi žmonės, kurie tai gali padaryti. Ir kaip pavyzdys, vienas iš tokių projektų, tai tas cukraus gamykla, kurios neturėdami cukraus, tapome vieni didžiausių ekologinių cukraus gamintojų Europoje.
Ir antras toks vienas iš gerų kontraktinės gamybos pavyzdžių, tai yra mūsų naujas produktas pienas, kuris jau pasiekė Lietuvos parduotuvės ir pasieks Baltijos šalių parduotuvės artimiausiu laiku. Ir jis vėlgi yra pagamintas, išpilstas labai modernioje technologijoje, kuri pasileido tik tais vat, balandžio mėnesį. Ir dėl tos technologijos bandymų užtruko 5 mėnesius tos linijų pasileidimas. Ir mūsų tas įėjimas į rinką vėlgi dėl kontraktoriaus, sakykime, derinimo darbų jis užtruko. Tai tačiau produktas, kuris yra šiuo metu, tai aš nežinau, čia yra... Turiu to pačio, gal reikia parodyti. Tai, va, tai produktas, kurį mes jau galima ir parduotuvėse, ir Lietuvos nusipirkti, tai yra ultra UHT technologijos pienas, tai yra aukštos temperatūros apdirbtas pienas, tačiau dėl specifinės technologijos viduje jis turi tokias pat skonės savybės kaip fresh pienas. Tai artimas, negalima sakyti tokias pat, nes niekada nėra tokia pat. Netgi. Tai taigi, iš tikrųjų, mes turėjom tokį, siuntėm pavyzdžius tam tikriam tam prekybos tinklam į užsienį ir jie sakė, kad mes sumaišėme turbūt, nes atsiuntėme fresh pieną, sakom, tai ir tada skambinom kontraktorių, sakom, tu turbūt sumaišėjai, nes atsiuntėjai tą fresh pieną. Sako, ne, sako, čia mes atsiuntėm tą pieną, bet sako, čia yra mums geriausias pagyrimas, jeigu kažkas įvertino kaip fresh. Tai iš tikrųjų stengiamės gaminti tuos produktus, kurie yra ekologija yra tokie vadinami pagrindiniai produktai vartojimo. Ne? Tai mes praeitais metais startavome su daržovėmis, šviežiomis ir perdirbtomis. Gal va čia, sakysim, grįšim vėlgi, parodysim, koks yra tas mūsų produktų range'as, kurį mes dabar šiandienai turime. Tai yra, žinoma, grybai tradiciškai, tai yra šviežios daržovės ir perdirbtos ir perdirbti konservuoti produktai mūsų krepšelėje sudaro vis didesnį ir didesnį dalį. Kažkurie produktai gali būti eksportuojami, sakykime, gali būti, kažkurie produktai tiesiog yra skirti regioniniam vartotojui, sakysim, grybus galima 7 dienų galiojimo terminų, galima tik tai tiekti Skandinavijos regione, sakysim, šiaurės šalių regione mes tiekiame grybus, o kai kurie produktai tiesiog gali būti keliauti ir viso pasaulio. Tai grįžtant prie tų produktų, kurie anksčiausiai startavome, praktiškai prieš metus startavome su ekologiškomis sriubų linija. Ir čia gal truputėlį reikėtų tokį, čia matau padarę tokį slaid su kažkokiais stulpeliais. Tai čia yra mėnesio pardavimai, kaip atrodo per mėnesį, čia turbūt vienetais ar eurais, nežinau, čia kažkokiais tai vienetais yra. Tai vis tiek euras ar kažkos taip tarau, tai sakysim, kad iš tikro tai... Šitas produktas atrado pripažinimą ir tarp vietos pirkėjų ir tai yra labai daug žmonių, kurie yra, tai yra ragavę ir bandę. Tačiau jis turėjo labai didelį pasiekimą mūsų ir eksporto rinkose ir konkrečiai, sakysim, šitas produktas jau yra vežamas ir į Jungtinę karalystę, į Izraelį, važiuoja į tą pačią mūsų Lenkiją, nuėsit į parduotuvę, nusipirksit jau augos sriubas. Ir vienas iš tokių egzotinių, bet tikrai svarbių mums rinkų, tai ta pati Japonijos rinka. Tai Japonijos rinkoje iš tikrųjų, mes iš tikrųjų, čia yra gal ir buvo, mačiau nuotraukas įdėtas, kaip atrodo lentynuose augo sriubos sudėtas. Tai metus laiko šitas projektas užėmė nuo pirmų kontaktų su pirkėjais, nuo pirmųjų kontaktų parodose, nebežinau kur ten buvo. Iki tol, kol augo sriubos yra tikrai dabar išpastatytos į lentynas ir metus laiko vyko testavimas, reiškia, kaip tie Japonai jas reaguoja, davė 60 parduotuvių, čia yra didžiausias prekybos tinklas Japonijoje EON, dinasi, ne? Tai testavo visus metus, siuntė 5 kartus inspektorius į gamybą ir vis galvojom, kad turbūt niekada neįvyks tas pardavimas, jis sakyta, tačiau, vat, įtikėjo, sakysim, lietuviškais tis mūsų produktais ir tada mes pagaminom šitą į organį, matot viršui, va, tai organikė turi tokį savo tokį healthy produktų, sakysim, savo produktų liniją ir mes pradėjom gaminti tai, ko ir tikėjomės ir to, ko norėjom, pradėjom gaminti būtent jų prekio ženklo, organik, va, tos sriubos, kurios mato, jau japoniškos yra ir gaminami būtent šitam tinklui jų visą šitą sveikų produktų liniją. Ir vietoj 60 parduotuvių atidarė 600 parduotuvių lentynas ir sustatė, žinoma,
į geriausias vietas, nes tai yra jau tas produktas, su kuriuo jie nori vartotoje tą, sakysim, pratinti ir daryti. Tai čia, sakysim, turbūt tų sėkmės istorijų kiekvieną dieną negalėsim papasakoti, nes tai yra, turbūt, žinot, kas dirba FMCG, kad jeigu paklausite, ar jums reikia ko nors, tai sako, visko turim. Nes niekas nesako, kad kažko trūksta ir vat, ieško ir turbūt niekas nepaskambina ieškoti produktų ir turbūt nereikia turbūt laikyti žmogų, kuris sakytų, atsakinuti klausimus ir tai iš tikrųjų rinkos yra sudėtingos ir visur visko yra, tačiau reikia surasti būtent mūsų tą tokį kampą, per ką mes esam, tamsim, būtum įdomus tiem pirkėjams. Ir iš tikrųjų įdomus esam pirkėjams ta prasme, kad didėjai vartotojų įpročiai, pokyčiai, vartoti švaresnį, sveikesnį maistą yra tokie, jie negrįžtami ir matosi, kad per 10 metų jie išaugo 3 kartus ekologiškų produktų vartojimas tiek JAV, tiek Europos Sąjungoje. Ir vartotojų įpročiai keičia prekybininkų, ką reikia daryti su šitais produktais, statyti lentynas, ar juos jau reikia statyti lentynas, ar dar palaukti. Ir iš tikrųjų visi žiūrėjo tas sėkmės istorijas, tokių ekologiškų produktų kaip Whole Foods Amerikoje, kuris labai, labai jam gerai sekėsi, tada pradėjo eiti Amerikoje Trader Joe ir visokio kitokie ekologinių produktų tinklai. Tačiau, jeigu dabar matome apie ekologiją, tai iš tikrųjų tai ne tik tais premium segmentas ateina į ekologiją, ateina ir vadinami discounteriai, kurie vis daugiau produktų gamina. Ir būtent jiems jau statant naujus produktus lentynas reikalinga, kad kažkas tas produktus pagamintų, tą jų vadinamą PLA arba private label, jiems reikia kažkas, kad gamintų. Tai vat būtent augas šito vietoje gali užtikrinti nuo lauko iki to produkto kokybės ir atsekamumą, kas be galo svarbu, nes ekologijoje tiesiog produktai turi būti absoliučiai švarūs. Ir iš tikrųjų, jeigu gamina private label arba PLA, kad reikia gaminti kažkokiam prekybos tinklui ir ten kažkas bus su žaliavom ar dar kažkas, tai jie praras savo, kaip sakyti, pasitikėjimą vartotojų šito prekės ženklo. Ir tai, manau, jiems yra pats svarbiausias faktorius. Todėl atsekamumas produktų ir tai, kad mes galime net ir didžiausią pirkėją pagaminti jo reikiamą kiekį, nes esame beveik didžiausios žaliavos gamintojai Europoje, tai tas duoda galimybę mums rasti savo būtent tą konkurencinį pranašumą rinkose. Atsekamumas, galimybė patiekti bet kokio dydžio užsakymą bet kuriam pirkėjui. Apie biodujas aš truputėlį buvau peršokęs, tai iš tikrųjų šiemet mes jau investuosime, turbūt jau tikiuos, kad prasidės statybos pirmosios biodujų jėgainės, kurioje bus gaminamos biodujos ne elektros gamybai, bet bus išvalomas iki biometano ir bus gaminamas antros kartos žalesis kūras. Iš tikrųjų, antros kartos žalesis kūras pagamintas iš atliekų, iš žemdirbystės mūsų atliekų. Tai iš esmės yra labai svarbi, sakysim, mūsų ateityje verslo dalis, nes ji galės užtikrinti mums, kad mūsų technika, kuri važiuos laukuose, jin bus pasigamintas kuras in-house. Tai, sapasime, mums nereikės pirkti nieko iš išorės ateityje. Mes pagaminsime, netgi pagal mūsų skaičiavimus, mes galime pagaminti daugiau energijos iš atliekų, negu mums reikia žemėje apdirbti. Tai labai svarbu gali būti ir mūsų pirkėjams, ir vartotojams, nes tai bus unikalės savybės turintis produktai, kurie sako pagaminti švarus produktai tavo šeimai, bet technologija, kuri yra švari pasaulyje. Tai yra daugiau ir mūsų vartotojai ir pirkėjai yra tie žmonės, kuriems yra ne visiem. Jiems yra labiau, sakysim, tiek supratingesnieji, sakysim. Ir kuo daugiau mes sugebėsime atrasti šitų gerųjų savybių, tuo daugiau mes turėsime ištikimų vartotojų, ir kurie papildės mūsų vartotojų gretas ir gal mums eksportuoti ne kažin kiek daug ir reikės ateityje. Nes iš tikrųjų tie kiekiai gamybos, kuriuos mes gaminom, jeigu ten ar pieną paimsim, ar kitus dalykus, tai ten lietuviai čia lengvai suvartotų, bet kadangi lietuviai yra mažiau procento ekologijoje, tai yra sunku, bet manome irgi, kad mes darysime įtaką
ir pačiam vartojimu. Nes kas yra, ar kiaušinis pirma turi būti, ar višta, tai tam tikrų dalykų nebuvimas, jis ir nėra, negali atsirasti rinką, kurioje nėra produktų. Tai kadangi mes gamindami eksporto rinkoje, galime užtikrinti ir tų pačių produktų buvimą ir Lietuvos parduotuvėse, nors ir labai maži kiekiai ten galbūt parsiduoda. Tačiau, tarkim, apie tuose segmentuose, kur auga dirba su tom švežiom daržovėm, tai, tai visi galima kleiminti, kad tai yra brangu, ir sakyta, nes lygina žmogus su bulvė neplauta purvina ir sako, ir čia augos bulvė nuplauta, nu, bet vis tiek kilogramas, ne, tai, tai iš tų dviejų bulvių neplautų gaunasi vieną nuplautą, nes brėžimai, prekybos tinklas nepriima, tu turi ieškoti, kur tą sukapotą bulvytę po to padėti. Ir pakuotė, ir išveitimai visokie pačiai. Tačiau, jeigu palyginsim su to pačia Europos rinka, tai ekologiška bulvė Lietuvoje kainavo per pus pigiau, negu kainavo, pavyzdžiui, toj pačioj Vokietijoje visą sezoną. Tas irgi yra svarbu, kad, kaip jūs sakot, nauda visuomeniai, tai kad paskaičiuosim, kiek milijonų atpigo nuo kažko. Ne? Jeigu būtų, jeigu gyventumėm Vokietijoje, kiek mes sumokėtumėm už švarų maistą ir kiek mes sumokame Lietuvoje. Tai, tai yra irgi darom gerą dalyką, nežinau, ar mes kaip verslininkai turėtumėm čia sakyti, kad mažesnės kainos tai čia yra gerai, ar šiaip tai investuotojai sakytų, didesnės kainos yra gerai, nes turbūt galtinė eilutė labai bus geresnė. Svarbu? Tai va, tai, tai va, kalbant apie tą mūsų prekės ženklą, nes prieš pusantrų metų mes pristatėme rinkoje šitą augą prekės ženklą. Ir, žinot, mes tikrai niekada neskirsime šitokių biudžetų, kaip skiria didžiosios bendrovės, ir, nes mes nesam, netapsim niekada masinio vartojimo produktų, kur sudarys tenai žmonių išlaidose, tenai kiekvienas pilietis pirks ir kiekvienam šalituvė bus sudėti augos produktai. Taip tikrai nebus ir mes to nesiekiam. Tačiau mums labai svarbus vat, šitas tyrimas, kuris buvo atliktas apie prekių ženklų Nielsenų tyrimas. Ir jame mes papuolėme po pusės gerų metų. Mes papuolėme, ne tiek daug dar produktų turėjom, čia svarbu, kad ne tiek dar tų produktų turėjom. Mes papuolėm tarp keturių lojaliausių prekės ženklų. Tai yra mums be galo svarbu, kad vartotojas su juo daryti, su juo turėti ryšį ir per mūsų vertybės vartotojas turėtų tą lojalumą. Ir tos vertybės tai yra ir švara, ir gamta, ir sustainability, ir visi kiti gerieji dalykai įjungti į mūsų produktą, į patį produktą. Tai trumpai, lentelio daug nežadėjau apie finansus, tai kadangi jau susibaigėsi tas 30 dienų, mūsų žemės ūkyje, žinot, ketvirčiais mes nesimatuojame, nes pas mus vyksta vieną kartą per metus, mes fiksuojame didžiąją savo, sakysim, derlių, tą vadinamą nuimam ir panašiai, ir jis nevyksta kovo mėnesį, ir kovo 30 neprasida, jis tik atsidaro failai, ir juose mes tik pradedam dėti į žemę pirmasias išlaidas. Tačiau yra keletą veiklų, kurios tą generuoja pastoviai pajamas, tai pienininkystė ir grybininkystė. Tai šiemet grybai grįžo į savo normas, nes pirmą ketvirtį 17 turėjom laikinų gamybinių nesklandumų, buvo atstatyti jau sekantį ketvirtį, šiemet yra esam grybai pavarę geriau. Per pirmą ketvirtį pavarę, atsiprašau, tai žemdirbys esu, galiu kalbėti, žinot, tai paprasčiau. O pienininkystė kol kas nieko gero neparodė, todėl, kad mes gaminome jau su ekologiškojais pašarais ir savykina, tačiau pienas, kaip sakiau, vėlavo papulti į rinką. Ir mes jį turėjom parduoti kaip konvenciniam kainomis, kaip paprasti ūkininkai. Nu, kaip paprastą pieną. Taip kad, bet vis tiek netaip jau blogai čia gavosi. Ir už 17 metus pabaigėm apie 5 milijonus eurų uždirbom. 14 milijonų EBITDA ir o pirmas ketvirtis tai labai panašus į praeitus metus, tai čia gal truputėlį nevertėtų čia prie kelių šimtų tūkstančių ribos klausimų nagrinėti, kiek čia procentais tie 100 000 daugiau ar mažiau. Iš esmės auga eis į pasaulį, kursim produktus, tobulėsim ir tai, ką darom kiekvieną dieną, nes nesam jokių būdų dar pasakom, kad esam tobuli tą, ką darom. Toli gražu. Per 3 metus tapti tobulu neįmanoma. Kiekvienais metais vis daugiau lėšų išleidžiame tam, kad tuose lauko lygmenyje viskas būtų geriau, negu buvo praeitais metais. Ir investicijos, kurios investuotojai žiūrėti į mūsų įmonę reikėtų ne ketvirčiais, galbūt net ne metais. Galbūt reikėtų arba sakyti, kad verta ar neverta ten ateiti, tai
tikint labiau sektoriumi arba tikint labiau galbūt managementu, kuris tai daro ir tuo teamu, kuris tą bando padaryti. Tai dar labai svarbu apie tai, kad mes dar va čia, kad mes dabar esame kapitalo pritraukimo sakysime, procese, esame pasamdę ir visisnius bankerius ir jau darome pre-marketingo vizitus. Ir čia yra, tai yra investicijos, į kurias eis mūsų naujo kapitalo išleistos naujos kapitalo išleistos akcijos. Ir tikiuosi, kad mums jį pavyks sėkmingai padaryti per šį pusmetį, jeigu spėsim, jeigu iki vasaros, ir jeigu nesutrukdys kokie nors negandos. Tai ačiū labai.